Labadiena, mėlyjei, labas vakaras, laba savaitė, labas mėnuo. Čia, žinot, nepradėsime mes aiškintis pykti arba bėdavotis, kad štai prasidėjo trečioji karantino savaitė, kuri net nėra karantino savaitė, apie tai mes irgi kontroliniam šūviui pašnekėsime toliau. Tačiau šiandien pašaudysim kartu su Sinkopio vedėju, su mūsų komandos nariu Lainiumi Diniumi. Ir pirmas šūvis, na, aš nežinau, šaunu, jeigu nebūtų karantino, tai be Gabrieliaus Landsbergio nei iš vietos, nes jisai pasakė šią savaitę frazę. Cituoju, viską nusirašau iš pagrindinių priemonių. Gali kilti klausimas, ar mes galėsime imti algą apskritai. Čia jis turėjo omenyje Seimo narius. Pozityvas ne yra... save turbūt, ne save. Ne, ir į save. Jisai negali imti algą, tai jam, grau, jam graužia sąžinė, jis nedirba, Seimas karantinuojasi, bet Degutienė tai buvo posėdėje, kažkas davė ją į kaukę ir plus prie visko konservatorių partija pagal dokumentus 10 tūkstančių kaukių yra prisipirkus, tai ką negalėjo Degutienės Landsbergio aprūpinti? Ar čia kaukėsi? Ar tu galvoji, kad Landsbergiui yra labai svarbu tos trys štukės? Aš nemanau. Apskritai tas kaukėtas Seimas tokių visokių asociacijų keistų, žinai, sukelia su šūviai susijusiu, nes ypač jų ten kai kurie sprendimai paskutiniai, mes turbūt pašaudysim juos, ar ne? Taip, bet taip. Tai, žinai, primena senuosius vesternus, tik tais koltų jie neturi, kaukės turi, bet koltų neturi. Kas yra baisiausia savo sprendimais, jie šaudo į mūsų galvas. Ir aš abejoju, ar Landsbergiui reikalinga ta Seimo nario alga, žinant jo žmonos biznį. Na, žmona gal atskirai? Nu, kad tik tai ne. Nes prisimink, koks buvo skandalas, kai jinai 15% karantino metu nuleido tėvą mokestį už mortos mokyklėlės ir tos savo, reiškia, vaikystės sodus. Žinai, bet jeigu kalbant apie kitus dar tuos... kituosius sprendimus, tai šaudant į juos irgi graudžiai juokingas yra momentas būtent tas, kad susidaro toks įspūdis, kad dauguma tų Seimo narių, na, kurie priiminėja, teikia tuos pasiūlymus, jausmas toks, kad jie įsivaizduoja, kad tie pasiūlymai ir tie įstatymai kažkam. Mums turbūt, mužikams ir būrams Lietuvos, bet ne jiems. O jokingiausia yra tai, kad už pusmečio daugelis jų grįš į darbo rinką, į tų paprastų mūsų žmonių kailį ir... Gerai, o tu, sekundėlė, tu man gali įsivaizduoti, kad jie supranta, ką jie daro? Dauguma ne. Tai aš ir sakau, graudžiai jokinga. Bet mes grįžtam vėl prie tų visų dvigubų standartų. Jie priima įstatymus mums, reiškia, ir staiga mes visi turime grįžę karantinuotis. Nors Šimašius Grubliauskas tai sabotuoja konkrečiai mūsų visų grįžusių arba pervažiamųjų į karantinavimą. Čia yra mano nuomonė, bet Gaižauskas. Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas. Apgaudinėjo, melavo galimai, kad jis neturėjo kontaktų, o jūgi ten padėjėja susirgo. Pati vaikščiojo į darbą. Jisai kažkokiu būdu vėlgi pagal, galbūt galimai, kas gali paneigti galimybę, kad su blatu nepasidarė tą savo tyrimą. Žinai, čia nei galbūt, nei galimai iš tikrųjų yra matyti kažkas tai su mentalitetu toje vietoje. Bet jis pasakė, kad čia yra landsberginių melas, konservatorių melas. Nu, čia standartas, na, žiūrėk, aš kadangi iš Šiaulietės esu pritemsiu prie to reikalo ir Šiaulių merą, kuris spaudos konferencijoje viešai labai ramių tonų pasakė, aš jeigu būčiau skambinęs 1801, tai mane nebūtų tikrinę, tai aš paskambinau ligoninės direktoriui ir man padarė. Supranti, ką kalba? Apie įtaką savo tarnybinę padėtim, čia netgi arti tokių korupcinių reikalų. Taip, lauk, kam reikėjo tam jūsų merui išpjovusiam medžius dar kažkokį testą daryti? Ką jis ten apsikrėtė? Žmona užsienį buvo. Žmona grįžo iš užsienio kovo 16 berods, kovo 20, jis paskelbė, kad savi izoliuojasi, viskas tvarkuoja, bet kovo 23 buvo fiksuotas prekybos centre, kad lankosi ir apsipirkinėjo. Čia meras. O šitą testą padarė kovo 27. Logikos tame nėra. Tiesiog jokios.
Nu, bet jis pasidarė. Na. Lygiai taip pat, kaip sukosi iš padėties Gaižauskas. Ėjo ir vedė posėdžius, ir kontaktavo, ir ne, žinai, aš... Jis galvoja, kad be jo sustos viskas. Aš galvoju, kad iš vis niekas Lietuvoje be jų nesustos. Nes kita vertus... Žinok, žmonės gyvent geriau pradeda, kai valdžia atostogauja. Aš vat, praėjusiai sąmokso teorijoje sakiau, geriau jie tegul karantinuojasi. Ir jeigu kas tenai... Tai juos reikėtų intubuoti su tom, reiškia, kaukiamą, specialiai pasiėmiau, kurias perka Grybauskaitės fondas ir dalina medikams. Ir atsiliepimas mediko, kurį, reiškia, atspausdino, nežinau, į Laimą Pocevičienę, kreipėsi į Agnietę Valiutytę. Ir štai jos tekstas. Šitos kaukės netinka medikom. Jūs bent prieš leisdami gamybą paklausėt jų, kaip sekasi su tom kaukėm dirbti. Čia apie kaukės Lietuvoje gaminamas, kurias dalina ir perka ten, nežinau, po kiek ten tų eurų, Grybauskaitės fondas. Fondas turi kažkokią veiklą daryti. Tai parašyta, su jom neįmanoma dirbti. Pirmiausia, tai guma nesilaiko, kitas dalykas nesandarios, trečias dalykas akiniai neužsisandarinę jas užsidėjus. Ketvirtas dalykas, tas filtras pasilenkus intubuot ar sirpt, ar kitaip dirbt su ligoniu, remiasi į krūtinės lastą ir atsiknoja nuo veido, arba nebegali kvėpuot. Aš neįsivaizduoju, kaip dirbt su tokiom kaukiam, kurias reiškia fondas dalina medikam. Tik ką jie pasiema, ačiū, reiškia eksprezidentė, ir išmeta į šiukšlyną. Turbūt, ne, apskritai apie mes su tavim be kaukio esam ar ne, bet esame saugių atstumų, nes pasaulinė sveikatos apsaugos organizacija aiškiai paskelbė tai viešą informaciją, kad kaukės laukia kaip ir apskritai nelabai reikalingos yra, jos patalpose reikalingos, kur daugiau žmonių yra ir jeigu kosi, čiaudė, nuo šito apsisaugot, galbūt. Galbūt tvarkoja, jos galbūt ir reikalingos. Bet... Na, tu matei, kaip dabar joms spekuliuoja, visi kas netingi. Paskutinė informacija, Dainius Baumila, į tas supranti, targavojo tom kaukiam. Eik tu. Spekuliau, jo, bet sako, tik tai Facebook'e pamatė, kad jis ten vos ne po 5 eurus už vieną tavat vienkartinę, kuri kainavo 20 centų dar prieš pusantro mėnesio. Po 5 eurus ją stumdo. Iš karto iš Facebook'o ta informacija dingo. Paskaičiokime garbingiai, kurmiai. Bet tai čia yra čia procentų. Nu, tai kodėl mūdų su tebim netargavojom? Ten toliau dar kitas fondo vadas irgi atrado, kad jo ten kaukiamis kažkam perduot turėjo psichiatriniai ligoniniai, tai tapė, kuri turėjo perduoti, paleido į prekybą. Nu, vienu žodžiu, čia... Maišūnis tas kaukės pykštijas ir... Jo, na, uždarome irgi, nors šiaip, aišku, Prancūzija, Amerika, viską konfiskuoja, tu negali ekstra padėtyje jomis spekuliuoti, lygiai taip pat, kaip tu negali kelti, nu, aš neįsivaizduoju, kaip gali... Tai ką tu siūlai iš fondo konfiskuoti? Taip, be abejo, yra ekstremali padėtis, tu negali spekuliuoti. Josios pačios ekscelencija gali supykti už tokį pasakymą. Tarp kitko... Antras šūvis ar trečias josios ekscelencijai. Josios pačios ekscelencijai. Įsivaizduokite, gerbiamoji Dalia Grybauskaitė vadovaus jungtinių tautų komisijai, kokiu skambiu pavadinimu? Kartu su Nigerijos, nes Nigeris ir Nigerija skirtingos Afrikos valstybės, Nigerio buvusių premjerų, prieš 20 metų jis buvo premjerų, kartu jie ten vadovaus. Na tai kyla toks įtarimas, kad ta komisija, vardan komisijos, na, reikiagi savus kažkur padėti. Komisija taip, Lainiu, bet koks pavadinimas ir kaip makabriškai skamba. Dalia Grybauskaitė vadovau su tuo Nigerio buvusių premjerų komisijai, įsiklausykit, už skaidrumą ir finansinę atskaitomybę. Kietai. Jos skirtas banko vadas ir dabartinis Vasiliauskas, atsiprašant, prašvilpė kontrolę 3,2 milijardo eurų, kuriuos galimai per sąskaitas praplovė Lietuvoje Svedbankas. Tavo mylimas Independence laivas su offshoriniam sąskaitom. Jos valdymų metu, tai ar kur čia yra skaidrumas ir finansinė atskaitomybė? Čia baisus šūvis. Iš patrankos. Ketvirtas šūvis, koks? Aš galvoju, kad vyriausybei.
Šiandien, šią savaitę aš nekėjau su savo draugu Latvijoje. Tai vat Latvija jau pradėjo gauti vyriausybės išmokos kiekvienas žmogus po 750 eurų. Čia ne tik verslas sustabdytas. Taip. Bet ir... Verslas sustabdytas. Jisai stovės iki gegužės pradžios, čia ką mum aiškina, kad švelnins verslo sąlygas, aš įsivaizduoju, kad švelnins statybininkams, švelnins kelininkams, tai yra tiem didiesiams. Aš girdėjau, kad Latvijos ir kultūros darbuotojams yra skirta pakankamai tokia avansinė parama, Latgos ten analogijos. Su lietuviškom autoriniam teisėm padeda tiems, kurie lieka ant ledo kažkuriam tai laikui. Aigar Gravers man šią savaitę pasakė, jisai nusiuntė laišką Latvių Latgai ir gavo avansinį mokėjimą už autorines teises. Palaiko kad galėtų žmonės. Kurti, ar ne? Taip. Amerikonai po 1200 dolerių kiekvienam suaugusiam ir 500 dolerių vaikui. Tai mes čia kaip ir šaudom į tą pusę, galėtų ir mūsų vyriausybė kažką konkretizuoti savo pažaduose. Taip. Klausimas, ar tu girdėjai, ką nors kalba apie 5 milijardus skolintų lėšų jau eina apie 3 savaitės? Ar tu matei viešoj erdvėj, kad koks nors šapoka, tai kas jis toks yra? Ministeris, na. Nu, nežinau, kieno jis ministeris. Išeitų ir pasakytų, žmonės, 5 milijardai, mes juos pasiskolinam, jie bus išdalinti taip, taip, taip ir taip. Taip, taip, taip ir taip. Kaip Australijoje, kaip... Aš turiu įtarimą, kad bus kažkas panašaus pasakyta, bet labai lietuviškų stiliumi. Bus pradėta kalbėti, kad jeigu pajamos buvo nuo tokios iki tokios ribos pagal tokią ir tokią formulę indeksuojant ir pakeliant kubo arba nuleidžiant, galbūt galimai, kaip tu sakai, kažkam duosim, kažkam neduosim, žodžiu, paleis miglos tokios į akis visiems ir niekas liks. Jeigu nesupratė, tai dar pusė bėdos. Bet didesnė bėda bus, jeigu liks nieko ir negavė. O tu galvoji, kad gaus? Tu galvoji, kad gaus? Viltis durnių motina. Pagal šimtametę arba 30-metę patirtį gaus? Kas gaus? Pagal tą 30-metę patirtį kažkas gaus. Kas suinteresuotas, kodėl tada išlindo informacija apie tai, kad galimai štai šitą valstybės paskolą kuri skirta paremti smulkiam vidutiniam verslui žmogui, administruos bankai. Štai aš tokią informaciją girdėjau. Kurie? No, kurie ką? Kurie, kokie bankai? O mes neturim savų bankų. Mes turim tik tai skandinavų bankus, kurios beje naujos komisijos už skaidrumą ir finansinę atskaitomybę pirmininkė, buvusi prezidentė, visus lietuviškus bankus atidavė skandinavų bankam. Man aš kažkaip įsivaizduoju, kad na, mūsų vyriausybė skolinsis 5 milijardus už kažkokį tai procentą. Taip? Jeigu tą dalyką administruoja bankai, aš įsivaizduoju, kad jie vėlgi reikalaus kažkokių dokumentų, tada jie tau duos tai kaip paskolą už vėlgi kažkokį procentą. Tai tu turėsi atiduoti ir bankui už procentą ir dar apmokėti vyriausybės pasiskolintų pinigų procentą. Ir ar tu girdėjai nors vieną punktą, kada, kas ir kaip? Tai čia... Mes nebekalbėkime, kiek numirs, Vainiau, kas numirs, kiek apsikrės. Čia turint galvoj fizinius asmenis ar verslo subjektus. Bet ką? Tai... Mes visi esame žmonės. Čia Lietuvos. Aktualus klausimas, visiems jisai rūpi ir aš manau, kad jeigu tas karantinas ir tos sąlygos, kuriuose mes esam dabar ir smulkusis verslas yra, prasitęs kažkiek ilgiau, tai už poros mėnesių tik apie tai ir bus kalba, nes mes atsidursim tokioje padėtyje, kad... Italijoje prasidėjo parduotuvių plėšimai. Žmonės nebeturi už ką valgyti. Aš negirdėjau nieko, dabar visi kariaujam... Sik tai mes geresni už italus? Arba mes... Kol kas. Ne, nu, pas mus ten ta ir šešėlinė ekonomika, ten buvo apie 30% bendro vidaus produkto, tai ką jie įsivaizduoja, kad aš taip vis tiek įsivaizduoju, kad šešėlinės ekonomikos pinigai guli didžiųjų oligarchų kišenėse. Skrinelėse. Taip, turi pagalvę. Už 2 savaičių reikės pirkti dešrą tau, žmonai, vaikam. Nevalgau dešros. Nesvarbu, kėdi žolę. Bet ką, bet Lainiau, aš negirdžiu nieko, aš negirdžiu, kas bus po to,
kai baigsis karantinas, kai baigsis apribojimai. Aš noriu dabar girdėti tai. Klausyk, nepasakoma iš tikrųjų yra, kas bus už poros dienų. Niekas Lietuvoje, čia yra didžioji nelaimė ir problema, neprognozuoja taip toli į priekį, nekuria strateginių juolap planų. Netgi taktinių neturi sprendimų. Tai, palauk, tai vienareikšmiškai, ką tada žmonės išmirs. Jeigu ne nuo koronos, ne nuo karūnų, tai nuo bado. Neišmirs. Ne, nu tai kaip? O kas? Kur? Kam? Nu, sekundėlę, kaip? Mokesčiai eina. Laiškus aš gaunu. Žmonės bičias, tu nesumokėjai už telekomunikacijos paslaugas. O čia yra kita tema. Taip. Čia yra kitas šūvis į tą pusę, kad... Kai kuriuose šalyse ir Europos šalyse yra, na, suspenduojami palūkanų mokėjimai, yra... Atostogos vadinamos. Atostogos, komunaliniai mokesčiai yra kai kur, reiškia, pristabdyti... Nes... Pas Ruskius. Pas Ruskius. Ir pas Ruskius. Taip. Kokia gėda. Pas Ruskius yra sustabdyti komunaliniai mokesčiai ir pavyzdžiui, ir kažkokios tai yra tuos palūkanų atostogos, aš tiesiog skaičiau viskas. Mes už Ruskius kietesni. Ne, taip, už tai, kad aš gaunu laiškus, jūs nesumokėjote paslaugų. Ir jeigu iki balandžio 14 dienos, čia pirmą kartą savo istorijoje nesumokėsiu, man bus apribotos telekomunikacijos paslaugos. Tai, žiūrėk, gerai, kad tik telekomunikacijos paslaugos. Tai tą patį gavau ir iš Ignyčio elektros. Tai irgi dar pusė velnio, vat, jeigu pradės apribuot kitus dalykus, ten judėjimus, nes čia jau grįžtam į Seimo reikalus, ar ne, šūvis į tą pusę, kai tas įstatymų paketas, pradedant konfiskacijom ir baigiant ten visais tais spec tarnybų kriminalinės žvalgybos išpūstais įgaliojimais, realiai priartinančiais, na, jeigu tai pasisuks reikalai, tai šausi galvą valdžios vyram, kurie kol kas valdžioj, kad reikia sugriežtintas visas sąlygas ir paleistos visus cerberius, tai galima ne tik totaliai sekti, bet galima totaliai ir persekioti, tame tarpe ir Arną Klivečką, ir tada tu pagalvosi, kad tas įspėjimas dėl telekomunikacijų, tai... Ne, nu tai čia ir Narkevičius, supranti. O, čia žmogus, jo, čia jisai sublizgėjo. Čia sublizgėjo su savo tuo pataisimu. Aš du koltus įsitraukiu dabar. Kad reiškia viskas sekt, klausyti ir dar srautus. Tai dar ačiū Dievui, prezidentas pasakė, kad jūs čia biški nesvaikite su tuo įstatymu. Tai jį atmetė, bet klausimas, o tai kriminalinė. O iš kur ta iniciatyva tokia klausyti? Aš neįsivaizduoju. A čia kova su virusu? Kas matematikos mokytojai įkišo... Į rankas tokį, tai palauk, o tai ką, Matonis, policijos atstovas, komisaras, pasakė, kad policija puikiai susitvarko. Kam reikia nuo šios savaitės kariuomenės aikštėse? Čia viena pusė, bet kita vertus, policijos irgi toks šūvis į jų pusę. Komunikacija policijos tai yra stulbinanti, kai jie viešai išplatina, kad kaip džiugu, jog vaikų aikštelėse nebėra vaikų ir tokį džiaugsmingą pranešimą išleidžia. Na, tai klausyti. Ne, nu, bet visur lainiau pasakyta, kad distancija ir saviizoliacija yra bet du. Kodėl tuo džiaugtis? Liūdėti dėl to reikia. Ne, nu, tai jie džiaugiasi tuo, kad mes esame tikriausiai sąmoningi, bet prie ko, prie policijos dar išvesti kariuomenę. Čia pasižiūrėk, jau, man atrodo, šią savaitę buvo antras pabandymas apiplėšti parduotuvėje ar Šakiuose, ar Vilkaviškyje, kur irgi apspjaudė sauginį, pasakė, kad sergam koroną ir nukniso butelį šnapso ten ar vyno, nežinau ko. Va čia tai, jau koltai reikalingi būtų. Tai įsivaizduok, reiškia, ir visi meldžiasi už nepaprastąją padėtį. Kariuomenė gatvėse. Jo. Viskas yra, ne, va čia yra. Visi žinai, kaip ne visi, yra čia dvi skirtingos nuomonės, mano galva, yra ir čia turėtų būti bendras toks pilietiškas apsisprendimas. Nes praktika mūsų rodo, kad nieko nėra stabilesnio ir ilgiau galiojančio negu laikinai įvesti dalykai. Jeigu laikinai padarys tokią aplinką, kuri iš esmės bus neteisinė pas mus, tai žinai, nu, tas ilgai labai užsitęs. Labai ilgai užsitęs. Ir jeigu kas galvoja, kad bus labai atšaukta, kai tik viruso ta kreivė... Pai! O kriminalinės žvalgybos dabar irgi įstatymo pataisos priimtos yra. Tai ten su viskuo tuo, ką norėjo, sekė 80 tūkstančių žmonių teisėtai. Teisė. Anot valstybės saugumo departamento direktoriaus Jauniškio, kad viskas buvo teisėtai.
Čia amžinatilsi už tą frazę reikia padėkoti prezidentui Brazauskui. Vsio zakonna. Pas mus viskas vsio zakonna. Žinai, čia galima prieiti ir prie šito, kad iš vienos pusės emocijom žaidžiant ir kad reikia sugriežtinti, dabar dar čia vieną tokį kampelį palieskim, tarkim, tą patį komunistuojantį, na, priekvailį, aš taip leisiu savo pasakyti, paleckiuką, pasodintą. Bet realiai iš jo daromas kažkoks tai herojus, bolševikas sėdintis kalėjime, supranti, jis prisiteis iš mokesčių mokėtojų kompensacijas. Daug mėnesių sėdi. Jisai sėdi be teismo, be įrodymų. Tai yra nesąmonė, išleiskit, jis niekam nepavojingas ar maža durnių gatvėse vaikšto. Taip galima pasakyti, bet neteisiniai precedentai suteikia galimybės kažkam manipuliuoti. Tu nori pasakyti, kad panašus precedentai gali būti po priimtų įstatymų, tų kaukėtų susirinkusius. O kas gali paneigti, kad ne, klasikinis toks posakis, žinai. Tai vienu žodžiu, mes nieko nežinome, bet užtat, kaip makabriškai skambėtų, šią savaitę premjeras Skvernelis pasakė, kad yra, na, tu sakai, nėra jokios strategijos, į ateitį nėra kaip pinigus dalins. Dalins bankai, mes nieko negausim. Jisai pasakė, kad yra galvojamas ir baisiausias scenarius. Nagi, koks? Kas, o taip, tu pasakyk, kas yra baisiausias scenarius? Aš nežinau. Nu, koks gali būti baisiausias scenarius? Baisiausias scenarius. Taip, mat šito viruso plėtimo. Karinė padėtis. Visi, čia mums, laisviem žmonėgam. Visi susirga. Nesusitvarko ligoninės ir pradeda masiškai mirti. Taip? Ir išeina žmonės į gatves. Taip, tai čia yra baisiausias scenarius. Sekundėlę, mėlėjai, mėlėjai. Nemenčinės, čia šita frazė buvo pasakyta premjero, man atrodo, trečiadienį. Šią savaitę pabaigoje perskaitau labai įdomią reklamą portale Lietuvos rytas. Po to, kad ruošiasi vyriausybė ir baisiausiam scenarijui. Nemenčinės bezdonių kairėnų kapinių restauravimo reklama. Matai, ne tik vyriausybė, bet ir privatus verslas ruošiasi pagelbėti mums, nežinau, pasilaidoti. Čia gal balandžio pirmosios pokštas? Ne, ne. O geras. Čia šitą reklamą aš mačiau balandžio antrąją. Tai yra, o dar net meluoju, balandžio trečiąją. Tai yra visiškai kitaip. Na ir ką tu gali pasakyti, visi ruošiamės. Bet yra baisiausia tai, kad mes nieko negalim. Na ir į pabaigą mūsų paskutinis šūvis, aš norėčiau pasakyti, mažas šuviukas. Premjeras pasakė, kad parama žiniasklaidai bus svarbių paslaugų įsigijimas. Pikšt. Taip. O kokios tos svarbios paslaugos ir ar į tas svarbias paslaugos pretenduos, pavyzdžiui, Lietuvos radijas ir televizija 40 milijonų gaunas? Aišku, pretenduos, taigi kaip tau nepretenduos. Bet bus su tam tikrų niuansų. Jeigu gražiai ir palankiai kalbėsi, aš taip įsivaizduoju, tai tada parama gausi. O jeigu ne, negausi. Correction, dėmesio. Mes jūs labai mylim. Mes taip. Taip, jūs neįsivaizduojat, kaip jūs gerai dirbate. Mes tiesiog įsivaizduojame, mes, žinok, šimtą keriopą jūs palaikome. Ką dar gražus galim pasakyti? Greitai. Jūs nuostabus. Jūs nuostabus. Jūsų visi veiksmai yra ateitis puikus. Be jūsų yra praeitis. Praeitis. Mes tik už jūs. Duokit pinigų. Ir paskutinės apie tai, kad visgi, Žeklainiau, aš atsivežiau, va. Tašiuką? Jo. Va. Išvažiuoji? Jo. Tai kad uždaryta viskas? Ir turiu tam teisę, brolau. Nagi. Jokio karantino nėra. Keliausim. Pala, tai prieš dvi savaitės sakė, niekur nekeliau. O tu, kad tu kalbi per tas dvi savaitės, kiek lėktuvų parskrido iš Londono, Oslo ir Prancūzijos, šią savaitę iš Vietnamo, šią savaitę iš Londono, penktadienį parskrido paskutinis, ar aš abejoju, ar paskutinis lėktuvas iš Milano, norėčiau sužinoti pavardę žmonių, kurie parskrido paskutiniu lėktuvu. Taip, tiesiog įdomumo dėlei. Intum interviu. Jo. Keltai plaukia, mums čia pasakė, kad kas nusipirko bilietus iki balandžio pirmos dienos į keltus galės parvykti, o keltų atstovas DFDS pasakė, kad keliom savaitėm į priekį pripirkta. Iš Baltarusijos dar yra reisai po du kart per savaitę. Apie ką mes kalbam? Lainiau, važiuojam pakeliauti. A taip, a taip. Keurata Lietuva tiek čia, tiek sienų prasme.
Iki kitos savaitės. Iki.